Tikri žemyniai. Tikri žemyniai oboliai. Ir dideli jau jie. Jie labai krinta, o ant žemės du tik tai nukrinta. Labai gražus. Tapybai tinka. Tapybiški. Čia daug obelų yra tokio, kad va, pusė tokio, gražus. Pusė tokio. Ai, skiepyti. Va. Čia jau yra vėl labai gerai rūšys obolių. Samas. Kaip vadinasi šitie? Nežinau, kaip jie vadinasi, bet... Atrodo nekaip. Neparduotum turgui brangiai tokių. Va, jau rytai surinkti datą, va tik tais pasiimk ir vežtis. Ale, o tingi rytą negali atvažiuoti obolių susirinkti. Tu pasakyk jai, ar yra obolių, aš sako, jis ieškau tavo. Gal jai interneto atsiųsto obolių? Aš jai nusiųsiu, va šitą nufilmuosiu ir nusiųsiu. Ir tada galės vežti spaudiklą. Vis spaus šitą internetinį failą. Tai dar už 3 savaičių, tai dar surinksim, na, iš jėsų kur dar, dar už 3 savaičių tą jį lėtrėsit. O, siaubas. Koks sudėtingumas yra gyvenimo. O čia kokie oboliai, žiūrėkit. Čia išsigimė turbūt. Reikia paragaut, kokios, koks skonį. O galės, ką tu paragausi. Fū. Hlamas. Hlamas. Fū. Ačiū oboliai. Ir kam reikalinga aš tokį medį velniop išmesčiau, padovanojo. Duok kirvį, tik greitai iškirsiu aš jį. Šitas kajokas ir šalia moras čia padovanojo priedą prie vėliavos. Nu, inteligentai gal supranta, aš tai nesuprantu tokio medžio, kur negali valgyti vaisių. Nesuprantu. Gal jis labai gražus skaitosi? Nu, čia tas mažo ūgis. Labai gražus oboliai. Nu, dar va matyti. Šitie tai gražus. Va matyti, da. Avietės didesnės už obelį. Nu, kažin. Ką čia? Ką čia dar parodysi? Aviečių. Gintaras vienas atvarkė braškės. Dirbo visą dieną. Nu, nematau aviečių, kad būtų vaisių. Labai jau nedaug. Čia turbūt kas dieną ateina, reičiau. Kas ateina? Vaistės į lauką. A, vaiką suvalgė. Pasimatai, kad žalių dar daug. A, šitos neskanios. Rūkščios. Jos saldžios kaip prinoksta, bet kad šalta pasidarė, tai jau tas prinokimas menkas. Ne taip noksta. Ir dėti rūsų šitokie labai skanus. Čia žeminiai šitie? Žeminiai. Ne, nebaišiai žeminiai. O kaip vadinasi, nežinai? Nežinau. Porembu čia turbūt ar rūšis. Tu matai, kad čia rūsų. Oho. Va. Nu jo. Spalio pradžioj dar daug obolių kaba. Mažai supuvusi. Tai reikia talką organizuoti.